Kągi, sveiki visi, su jumis aš Stičas ir šiandien mūsų labai daug. Sveiki, sveiki visi, visi pasisveikinkit su YouTube'u. Labą dieną. Ir tai va, tai ką mes šiandien veiksim, kas nori papasakot ką nors gero. Ne, nesimušam. Prievartauja mane. Šitą žaisim The Walls. Tai būsim keturios komandos, jo, po du žmonės. Ir kiekviena komanda už save, ir kas paskutinė komanda, kuri laimi, nu, kuri lieka išgyvenę, vienas bent jau, tai laimi šitą mūsų žaidimą. Tai vat, žodžiu, čia nieko nelaukiam, spaudžiu startinam žaidimą. Running. A tau nereikėjo pačiam pasidaryti intro į video, ne? Ne, man laikina, blė, žiūri. Nu kaip nors. Žodžiu, aš turim pusvalandį, kol nusileis sienos ir pradėsim PvP. Tai pradedam kažką, bent jau. Kaposimės, nes esam raudoni. Geriausia spalva pasėjau. Mėnesinį. Aju, nati. It is what it is. Gerai, aš medžiu kaip tu ir aisiu, nežinau, kažkur. Žinau, kad čia čestų visur yra prislėpta. Todėl reikia ieškot. Ne. Ar yra workbenchas? Workbenchą? Ne, nežinau. O, žuvies radau biškį. Okay. Meškerė. O jie, kiek restau, na. Neįsiu čia, nenoriu. Tavai meškirė. Balemba. Mane paskui atidarysi, okei? Ką čia darysi? Dingau. Tik tu nešok. Paskui reikės. Baumylą, kopiečios. Ai, va, ko su tom kopiečiom, turbūt ir išlipti reikia. Kaip įdomi čia. 10 kopiečių, kaži, koks čia aukštis. Išlipsiu, kaži, ar ne? Turėčiau išlipti. Balemą jaučiu, neišlipsiu. Kai lipsi, pasakyk, kad atvysiu. Tuoj. Praverk biškį. Kopičios dabar yra. Bent pasiėmiau kažkokį resursą. Ai, va, workbenchas buvo. Oho, aš jį padariau dar. Ai, tu čia jį padarėjai? Ne, tipo, nametam. Danizas šodbikalė skeleton. Jau, myrė. Blema, aš noriu irgi pasidaryti pikeksą. Reiks vis tiek bandyti kuo geresnių daiktų, gal. Jo. Žia. Čia vanduo buvo, eik tu, aš taip išsigandu, o čia. Oi, lemba. What the hell? Atidarei čestą ir atsidarė pistonai? Jo. Ai, nu, žiūrėk. Koks prikolas. A kai dabar išlyt, nebent į viršų kas jūs. Tai aš irgi to jau čia ateisiu, ten giliai nuvarėjai. Ne, ten, nu ten keivas tiesiog. Maistą biškį turiu, tai jeigu ką pasidalinsim, dar kaulo čia, torčiam, jeigu ką, tu be torčio jaučiu. Gerai, pikiausia. Bet aš medžių turiu ir kaulo, tai galiu. Ai, tai aš irgi medžių turiu. Okei, o paskui išsikasim. Į vandenį. Torčio, čia įsidėsim, biškį bent apšvies. Gerai, jaučiu. Kodėl Danas vis shot by skeleton? Nežinau. Kur tu esi? Ironas. Labai gerai. Kur tu yra? Ai va. Tai gerai, čia nieko nėra. Ai, čia bus praėjimas jaučiu paskui, kai atsidarysi pas kaimynus, keivais. Ai, man bus nai. O, saibys dabar. Bus įdomu, kas kokių taktikų prigalvo, žinai, kaip būna.
mūsų tai jau čia pult. Ne, nu tai reikia, kad mes sėdėsim, galvoj, pasislėpę, kur nors čia keivose, žinai. Ne. Toks tylus sėdin. Na, žinai, ne. Po to čia stoti darimą, man kuro čia baisu už savęs kastis jau. už savęs. Toks yra, tipo, ne, neusim, pamiršau žodį. Tai tipo... Po savim kastis, ar kaip? Jo. žinai, vėl bus skylė žemyn. Po makaronų nebeveikia smegenį. Dar Iron radau labai gerai, labai gerai. Aš tu ateinu Iron atnešu, tegu kepa. Jau aš Iron turiu 25 turės turiu. O tai gerai, abiem užteks pasidaryti visų dalykų. Vam 7 turiu. Aš matau Dano Niką, jie prie mūsų geltoni šiaip jo mum po 10 gaunasi. O, dar Irono radau, 10 Irono kepto ir Death Strider knyga kažkokia. Aš žinau tokią vieną slaptą vietą, kur yra du deimantai skrinioj. Jūs per video tikrai nematysit. ne, tai jie gal matys, bet... Bet aš žinau, kad dar vienas žmogus žino tai iš geltonų. Ir gali bandyti paaiškinti, pirmas pasiimti. Gali bandyti pirmas pasiimti ir žinai, tai būtų labai negerai, nes du deimantai ir ten dar kartas auksinis yra su sharpness 5 ir dar kažko. Ką žinau, lendam jaučiu viršų, da ten pasiūrėsim, tai ten čia būtų paslėpto kažkur, aš taip įsivaizduoju. Medžiuose gal kokias. O tai kur kas nori? Į viršų? Tai einam pro čia, kur atėjom, iš kur iškritom, va čia va. Ir statom tą bokštą tokį viršų. Aš gravelio dafiga turiu. Aš... Nu tai ir varom į viršų. Viską susirinkom. Kaulo, viskas gerai tuoja. Tik lavo užkentam mūsų. O, būtų kažkas, žinai, tokie. Labai. Magiai. Čia nebus kokia skylė, gal ne. Bijau, žinai, lipti. Gerai, dabar reik pažiūrėti šią sirį. Aš ištraukiau, man atrodo, ten, ai, ten, ne, nepalikau, ten arklio, tie ten šarvai visokie. Ką, aš žinau, dar gali būti, o, radau kažkokią slaptą vietą. Okay. Ne, man baisu, aš nelystu. Enchanting table! Sendi. Gali... Ne, gali atlyst, viskas ok. Bet mes neturim lapis pagulti. Blemba, o pačio yra, nepaėmim. Blemba, sakiau, nereikės. Reikia varyti. Paimsiu aš tą lapės lasurį, o... Tu paieškok dar čestų visur. Radau... knygą. Kokia? Enchantinta Projectile Protection 3. O, tai blemba, žinai, kur reikia to Anvil, ai, tai Anvilas yra ten, kur įkritom mes. Ir keivada vieną radu. Vos nenukritu, eik tu na. Aš ten nenoriu eit, nes ten skeletonai, tai aš atsikysiu. Tai gal padaryta, kad šitose keivose nebūtų nesispavonintų, žinai, mobai. O tuose spawninuose. Arba ne tavo nikas. Gali būt, kad mano. Knygą turiu meškerę, tai galėčiau parizikuoti enchantint. O, žiūrėk, čia čestas. Tai aš projektą jau dar turiu. Gunpowder ir XP battle. Du gausi XP battle tada. Im. Tai aš turėjau, aš jau, nu, gerai. Nu, tai čia čestė buvo. Eik, mano XP, eik iš čia. Aini! Nesikėsini mano XP. Gerai, gerai. Gerai, 5 lygius turiu. Bet jau čia reikia leistis bandyti tą keivą. Dviese. Ten skeletonai. Nu tai yra, tai yra, bet tai... Turi tu Ironą dar? 8. Tai... Ten dar buvo... Furnėse. Tai mums reikia skydų, žinai, pasidaryti. Einam? Keivą. Kur torsų turi? Turiu 12.
Ne, nu matai. Nesistumdyk tik tai. Oi, blemba. Tai žiūrėk, ten, ai, ten resursų yra, tai gal deimantų rasim. Man baisu, ne. Nu, davai, rizikai. Ai, eik čia, eik čia. Kur tu? Aš jau nušoku į apačią. Pačią apačią? Nu. Tik aš nežinau, kaip pas išlipti dabar. Ai, matau tai, o tai kaip tu nušokai? Vanduo kažkur yra? Nu, tipo, aš į va šipą iššokau. Gerai, aš jau matau, leidžiasi. Tai gali iššokti, spėjau. Negalvotum dėmes. Skeletonai, ai, fuck. Mes tiesą nepasidarėm tų. Bet čia jų, ta huja. Aš tipo, einu, net nematau tų skeletonų. O, strėlių gausim, gerai, gerai, gerai. Dvi turiu. Balemba. Aš dvi irgi turiu. Gerai, gerai, įsivalysim. O tu nenori prasišviesti dabar? Sakai, vėl jau čia atsiras. Imtų tų torčių. Aš šešis. Karočiu, biškiai apšvies. Aš einu čia pažiūrėsiu. O matai, laikas spaudžia. Kad deimantų tai nelabai yra. Žiūriu. Reikia dabar nesiprinti. Varau čia tokį keivą dar pažiūrėti. Reikia nesiprinti, nes keipi neprasti. A, tu nelipi dar į viršų? Lipu. Aš irgi jau netoli šiuo. Bet aš biški... Pusę HP pradau. 4 HP turiu dabar. Aš irgi nukritau, bet aš shiftą laikiau, what the hell. Stumdasi kažkas. Kas čia su vaiduoklėje? Einu pažiūrėjau dar, kai laiko yra. O žuvų nėra kažko, kad... Ko, kad dabar užvalgit? Man, tipo... Neturiu, matai. Ala, buffer fish'ą galima reikia? Ne, užsinodys mirsi. Ai, ne, pala, o jūs kiep? Ne, irgi. Tuoj pagausiu aš to žuvį, nesineruok. Nesineruoju tik šiaip. Denisas left the game. Man atrodo, jį lobby išmetė jau čia, ne? Ai, ne, jis vis tiek komandai. Imt tą žuvį, ai, kiepkis. Sweeping edge vienas, ką čia reiškia? Kur ten tas sai? Ai, čia trūksta lapio. Galiu smite'ą vieną pasidaryti. Smite vienas, tai čia aštrumas vienas, ne? Daugiau damage'o darysiu. Jo. Nice. Turėtų tuoj neužilgo tą sieną ding. Ir mum reikia, prisimink, yra vidury medis, ane? Ir mum reikia iškart pušinti tą medį ir lipti ant medžio viršūnės, nes ten čestas yra. Prisimink tai. Va čia va ant kampo, kur susijungia va šitas dvi sienos, pačiam vidury yra medis. Nes ten yra du deimantai ir kardas auksinis su aštrumas 5 lygtai. 10 sekundžių, davai. A, jau 10 sekundžių? Jo. Davai, varom link vidurio, iš karto link medžio. Žinok, po 10 nebus geltoninai, kuris ir žino, kad ten yra tas daiktas. Čia golden apple yra, kurį pasimsiu iš karto. Ir varau šitą medį. Mes kibių nepastarėm. Nieko. Žiūrėka, varo kažkas. Varau šitą medį. Yra jau kažkas ant viršaus. Jo, kažkas jau užlipęs. Nu. Ai, čia tu turėsi? Ne, yra dar kažkas. Kaip man kimba. Greičiau tu. Aš mirsiu. Jisai enchantinės viską. Aš abidvi strėlės išnaudau. Jisai turi du deimantus.
Jisai žinojo, kad... Žudyk tu jį! Aš šaudžiu su... Gerai, jis įsitelino. Įsitelino. Aš visas realis pramazinau. Nu, jis taip. Baliamba. Mirė, čia važia. Tavo šuotai tikrai... Vandenį, žinai, čia. Žvėris pabėgo, jisai vėl ateina. Gydykis tu. Dar pasikeičiu. Gerai. Baliamba. Ta atsargiai tave dviesi užpušins. Man kito, aš mirt. Miriau. Neriau. Ja, jasna. Zajebis. Bet dviesi užpušins. Jie su skydais buvo, mes skydų pamiršom pasidaryt. Gavot malkų. Kuina. Biškį prataškė. Gerai, žvėlis, gerai PvP, nu. Netakoja. Tai jis ten atsinu laifį, nes aš šitai pavėg neįnu. Ką jis tai iš karto gročią varė jau į tą... Kuš čia? Tako, kokomsų. Bet tu irgi, ble, varėjai. Danas, jūrėkime, aš... už tavęs. Aš įsivaizduoju, kaip turėjo viskas vykti. Mes jį buvom suplanavę. Aš su Enderpearl nusitelinu, pasiemu Deimantus ir stelinu atgal. O kuris tą Enderpearl radot, nes mačiau žvėris irgi telinus, nuo manęs nesgavo pizdy. Ten buvo spavneris. Nebent. Ir tada dar iš kitų gavau. Nu, nebent. Nes, gerai. Sveikim, laimėtojus. Aš irgi tikėjusi, kad ilgiau užtruktų. Nes visi subėgo į vidurį, susikapojo į sieną. Ir baigėsi. Ei, baigėsi. Aš Golden Apple irgi buvau pasiėmęs, bet nepadėjau. Aš turėjau šartinius 2 ektą. Da, gerai, ačiū, kad žiūrėjot, kas buvo čia YouTube. Ačiū, kas buvo, kas žaidė su manim, kas buvo, kas padėjo. Tai vat, nepamirškit prenumeruot kanalą, užsukit pas manerį į kanalą, būtinai. Ir pažiūrėt jo video, nes bus iš jos perspektyvos turbūt. Nesimuškit ir visio, ačiū, prenumeruokit ir bye. Aš jaučiuosi lyg būčiau pragare. Atlek į mano chatą vakare. Viskas jaučiasi jau kaip kare. Sutiksiu tave jau pragare. Aš jaučiuosi lyg būčiau pragare. Atlek į mano chatą vakare.